Galėtų pasimokyti, kad kaip yra svarbu rūpintis, labai konkrečiai rūpintis kiekvienu žmogumi ir kurti tokią visuomenę, kurioje visiems būtų, žinau, saugu, smagu, gera gyventi, to tokio atvirumo, demokratiškumo, paprastumo. Ir man labai patinka Skandinavijos kraštuose, kad jie nebijo savikritikos tokios, jie nebijo pasižiūrėti, jie stengiasi neužmigti ant laurų, nors suvokia, kad daugybėje sričių jie yra absoliutus pionieriai ir pirmūnai, ir atrodytų galima būtų atsipalaiduoti ir va, taip pat jau nieko nedaryti. Aš taip įsivaizduoju, kad Lietuvos politikai panašiai ir elgtųsi, bet priešingai yra toks labai savikritinis žvilgsnis ir tas man ypatingai patinka Skandinavijos kultūroje. Na, aš manau, gali pasimokyti to, kaip galima išgyventi sunkiomis sąlygomis. Nes iš tikrųjų ta mūsų istorija buvo sudėtinga, ypatingai vat, mano kartos žmonių arba vyresnės kartos žmonių. Ir mes turime suprasti, kad tas toks perėjimas, kada tu buvai socializuotas visame tame sovietinėme, reiškia, tokiame režime, perėjimas į kitokią visuomenę ir jos kūrimą, tai nėra paprastas uždavinys, bet mes išgyvenome, mes stengiamės daryti pažangą ir aš manau, tas toksai gebėjimas kabintis į gyvenimą, tai irgi yra labai toks svarbus požymis. Nes galbūt, kada žmonės gyvena gerovėje, kada ten kartų kartos nėra matę karo, nėra matę, nežinau, kažkokių tai sunkmečių, tai tas irgi šiek tiek veikia charakterį, taip gali atsipalaiduoti. Tai aš manau, mes galėtume parodyti, kaip galima mobilizuotis ir sunkmečių, įveikti tos sunkmečius ir kurti naują visuomenę.